Sveiki draugai, sveiki visi. Šiandieną panaudosime Dypekso džiuvėsėlius. Manyčiau gal kokią, nu tai plus minus 100 gramų. Įmame karšinį aromiksą, taipogi Dypekso, pusę buteliuką. Ir įmame česnaką. Česnako įdėsim truputėlį mažiau. Labai geras aštrus kvapas. Ankstyvą pavasarį. Nu, taip sakykime, kokie 3-4 kamšteliai tokie. Ir viskas, dabar prasimakalojam. Paliekam ten kokių 10-15 minučių, kad džiuvėsėlis įsigertų. Šiaip realiai, jeigu sausus dėti į jauką, jie plaukia. Jie nėra skęstantis, bet kadangi mes juos drėkiname su aromiksu, jie prisigeria aromiksu, jie pasidaro sunkus ir jie nebeplaukia. Tai va dėl to pirmiausia, aš juos susimaišau, palieku ir paskui jau dėsim jauką. Taip, šios dienos jaukas bus Dypekso karšinis, klasikinis, tikrai jaukas, jis jau seniai rinkoje, seniai išdirbtas. Šiaip Dypekso kompanija pakankamai sena, 20 plus metų Lietuvoje, jie žino, ką reikia pasiūlyti lietuviškai žuviai. Tikrai turi tokių variantų, kad labai labai gerų. Labai gerų, meni. Ir praeitų metų naujiena, tai yra priedas jaukui, kukurūza su kanapė. Aš jį panaudosiu kaip papildomą jauko ingredientą, irgi visą supilu. Ir užpilam vandenuku. Tai bus pirmas drėkinimas, paskui pasidarysime antrą ir žiūrėsim, galbūt dar ir trečią. Kol jaukai brinksta, imame savo fideriuką, dedame skanavimo švyną. Prasiskanojam dugną, pasieškom ką nors įdomesnio ir bandysim gaudyti kažką. Nu ką, draugai, prognozės pasakysiu tokios, nekokios. Nėra žuvies, nieks nieko nepagauda. Nu, vakarėja, truputėlį saulutė jau užlindo už debesėlių, gal kas nors pasikeis, gal. Taip, ką mes darom, mes imame kasterį. Imame dzikelio. Pasikapojam. Principe nedarysim didelio startinio užvilkinimo, kadangi nu, nėra žuvies. Nėra. 2-3 šiauriklėlės maksimum. Atstumai aiškus. Gaudysiu su dviem kotais. Ample. Nu, gyvo yra. Gyvo čia mes turime. Tai pirmiausia, užjaukinam tolimą tašką. Atstumas 33 metrai. Ten truputėlį sekliau. Šeriklą šiuo metu uždėjau 60 gramų. Presoną su vėlomis. Taip, ir dabar ką mes dar padarom, mes truputėlį labai nedaug, bet labai nedaug, va tiek, nežinau, čia 7, 9, gal 12 matuliukų. Labai nedaug matuliuko, kastariukas, zikelis ir jau kelis kvapnus. Kitas taškas mano 21 metras, naudosime štai tokį šulinuką, nediduką. Ta pati politika. Zakelis kastriukas ir truputėlį matuliuką. Nu čia ant starto, po to žiūrėsim. Galbūt slėkelį kokį panaudosim. Galbūt. Ir viskas. Trečia švirklėlė. Plim bint. Palikom. Šitą taip lengvai nubraukiam. O tai va. Gerai, kad tašką atsimeravęs. Kriauklynas, nupjoviau valą. Sisemėlis ryšosi, tikrai labai greitai, čia aš naudoju elementarės, paprastas sistemėlis. Uždedam karabiną, imame keramikinį karoliuką, pravėrėme, padarome didžiulę kilpą. Didelė. Du mazgeliai, paprasti mazgai, visiškai paprasti, tik padrėkinam.
Atsipjaunam fidergamą taip. Nu, 20 plus centimetrų, sakykime. Prasiveriam per keramikinį karaliuką. Pravėriam. Ir dabar tiesiog paprasta kilpa eina. A, matote? Paprasta kilputė. Antriam gale taipogi paprasta kilpa. Galiuką nusikerpam. Neišmetam. Pasidedam. Ir va, matote, labai greitai viskas susirišo, čia problemų nėra. Ilga fidelinė guma, karaliukas, kilpa, viskas. Čia kabinam savo šeryklą. 60 gramų neturiu daugiau su galom. Kabinsime atoros 80 gramų. Bombinės. Šeryklos srovėjai tai jėga. Užsilenkiam, viskas. Mes pasiruošę, tik tai einam dabar atsimiruojamą sumą 23 metrai. Svarbu nepamiršti, svarbu pasimiruoti. Ant starto naudosime 0,10. Pavadėlį 70 cm, 14 numerio. Nu čia ant starto. Po to žiūrėsim. Gal ką pakeisim, gal ką žiūrėsim. Nu va, draugai, ant starto dedame 4 matuliukus ir vieną dzikutį. Nu toks. Kuklus patiekalas. Iš šeryklą 5-6 matuliukai, truputėlį kastariuko ir važiuojame taškelį. Tai bus mūsų pirmas taškas ir mes tuoj pat atsidarysim antrą. Realiai net nerodysim. Darysim tą patį. Tą patį pavadį, tą patį kablį. Gal masalą pakeisim kitą. Dėsim kastariuką su dzikeliu. Į antrą taškiuką truputėlį matuliuko. Du kasteriai ir dzikelis. Laukiam. Nu ir kągi mes čia turime. Pirmas kibimas. Pažiūrėkit, kokia simpatiška koja. Tikrai graži, ne? Nu, pirmoji taška atėjo mum koja. Labai gerai matosi, ant kabliuką du gabaliukai slieko. Ir pinkutė. A, pinkutės nėra, a, pinkutė pavogė. Nu ką, draugai, taškas susikūrė. Ką mes turim? Pusantros minutės praėjo. Nu blin, graži koja. Ai, keliuką prabandau tai kelt. Sliekai nekadėjai, pažiūrėkit. Nu graži koja, sakykit, ką nori. Bomba. Bomba. Nu, chabra, užsikūrė čia tas kibimas. Ką mes čia tokio turime? Vimba! Lietuviškas mažiukas žiobris. Dar kartelį pakartosiu, nors aš dažnai tą dalyką sakau. Naudokitės įrankiais. Tikrai, ne karvė kainuoja, bet labai, labai pagelbėja žvejybai. Smagu, kaip masalas elementarus, kai nereikia vargti ten su tais dzikeliais. Sliekutis. Atsiprašau, kai nereikia su matuliuku vargti. Šiuo metu, ypač dabar, nu, matuliukas tikrai pakankamai smulkus, mažas, pavasarinis toksai. Nu, man reikėjo atsišviežinti tiesiog masaliokas. Tai nuvažiavau iš žuklės priekas prie inkarą. Jie turi aparatą. Mes anksti labai iš Kauno išvažiavom, realiai.
Užvažiavome į aparatą, pasiėmėjau aš ten porą šimtų gramų matulioko, pusę litro dzūkelio, pinkų turėjau, slėko turėjau, dvi dėžutės dar ant kabliuką paėmiau, viskas, iš aparato įsikrapščiau ir atlėkėm čia į žemupį. Matot, iš karto išplyšo. Nu, įvertinkit. Gerulė. Pasižiūrėkit. Matot, kaip gerai, kai įsietas yra. Blumt, įsieta tiesiai. Blumt. Puikiai. Gerai išmira, ne? Gerai. Al vienas pavadėlis, 14 numerio kubikas, bimbam. Pažiūrėkit, kaip įrodymas. Du dzikeliai slieko gabaliukas, viskas elementarų paprasta, jokio stebuklo nėra. Viena bėda su mažais kabliukais yra ta, kad jie labai sudėtinga juos išimti yra. Du dzikelius dedi, koja smulkesnė, plius slieko gabaliukas, koja stambesnė. Jeigu du gabaliukus lieko didį, bet zakelio, ilgas išlaukimas. Sakau, kas įdomiausiai, kad nepadavinėjau visiškai slieko į tašką. Visiškai. O su slieku įmas stambesnė koja. Nu, labai tikimės, gal, kada nors prieis ir koks parazitas, karšiokas. Žūklės prekės žvejakelės.com Žūklės prekės žvejakelės.com Internetinė parduotuvė Subalansuota fideliai žvejakelės.com I'm fast as f***, boy! Matot, kas darosi? Vėl gera žuvis. Nu, tokia žuvį su tokiu kotu dar traukti, tai patikėkit. Kaifu, kaifas. Nu, atsiprašau, šį kartą mažesnis. Mažesnis lieko gabaliuką uždėjom. Tiesiog sakant, plonesnis. Kažkas tai žinot, tokia bus labai įdomu, labai norėčiau ten pamatyti. Ištrauk, turbūt neištrauksiu. Nekyla nuo dugno niekur. Eik tu, načiu, oi tu,
mačios, koks, kokia leidėka, hebra. Šliosas, aš nežinau. Aštuoni kylai, gal daugiau. Bet tai čia matyt reikėjo, koks šliosas. Nu ką, draugai, saulutė po truputėlį leidžiasi, vakarėlis, kaip bebūtų. Tikrai įspūdinga žūklė, nereikia čia dievą varyti medį. Koja kimba paskui koja, ai, jezu, kokia mažytė, ai, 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 negerai. Greitas kibimas, viskas ten gerai, bet kaip sakant, nu, toksai standartas, būna ir didesnių, būna ir mažesnių. Nu ką, draugai, darbas čia vyksta juodas. Kas čia dabar? Hale, pažiūrėkit, karšiuką pagavau. Nedidelį, bet karšiuką. Ar čia plakis didelis? Nu kągi, plakis. Pirmas plakis per visą vakarą. Daugiau niekas nepagavo, aš vienas tokį plakį pagavau, pažiūrėkit. Ačiū. Pirmas plakis ir gražus, sakykit. Nu ką, draugai, galiu pasakyti, nu, koja kaip išprotėjus. Aš sakau, dabar jinai kaip čia užėjo, kaip visą upę, kur mes į ten turi. Tai va, truputėlį norėčiau pakalbėti apie... A, te, nepakirtau, pas dantystę paleidau. Nu, šiek tiek apie kotus. Aš jums tikrai neaiškinsiu, kad čia ne, tikrai ne reklama. Ta prasme, ten tvirtinio, ko tai patys geriausia. Ne, taip nebus, kabra. Žodžiu, reikalas toks, kad kadangi, nu tikrai, dabar upiai kojos daug. Jinai arti, toli, kitam krantė, jinai visur kimba. Kaip išprotėjusi. Tai vat ką norėjau pasakyti. Kam save kankinti ir mojuoti su sunkiais kotais, ten 3,90, 4,20. Na, jeigu nėra skirtumo, tai kaip sakant, kam save varginti? Pasirinkam artimą distanciją, mėtome su 3 arba su 3,30 metro ilgio fideliuku ir tiesiog kaifuojam, džiaugiamės žuvimi. Nu. Tikrai artimuose distancijose nereikia vargti, vat, sakykime, ten, nu, nereikia su 3,90 kotų gaudyti iš distancijos ten iki 30 metrų. Nu, 40 jau galima, bet vėlgi, tai pagal situaciją, geriau rinktis kokį 3,60 kotų. Bet jeigu situacija tokia, kad kas čia dar? O, Jėzau, kokia. Nu, bomba, pažiūrėkis, kokios kojas, nu, bomba. Ir dabar aš tokią koją traukčiau ten su botkočiu 150 gramų užmetimo 4,20. Ne, kam to reikia? Pasirenkam lengvą katuką. Tikrai, fideliniai žūkliai reikia turėti ne vieną kotą. Reikia turėti kelis. Ir pagal situaciją žvejoti. Nes, kaip bebūtų, žvejyba mums teikia malonumą. O kam save varginti su sunkiasvoriais kotais? Jeigu galima, va, su tokiu plonu trumpu koteliu savo, su nedidelė šeriklėlė, gaudyti iš artimos distancijos. Nu, jeigu nėra skirtumo. Aš manau, jau sutinkate su manim. Ir tempas didesnis, kur su tu 3,90, čia kol prisuki, kol kartinu su 4,20. O čia su ja, nik. Tempukas visai kitas. Nu ką, saulutė jau taip patruputėlį leidžiasi. Aš manau, kad baigiam savo... Ne, dar vieną pagaunam ir baigiam savo žūklę.
Įsitraukiam žuvį, pasižiūrime. Na, taip, naglai aš čia taip truktelio, blin, per cikabiną. Atsitrenki į orą ir nukrito. Tai va, dar viena žuvis. Įtraukiam, ką žiūrim, ką turim. Kaip matote, kaip matėte, tiksliau sakant, startavau su dviem kotais. Kodėl taip dariau? Todėl, kad pagal tai, ką gaudė aplinkiniai, mačiau, kad nėra žuvies. Nu, tiesiog reikėjo imti geras dvi distancijas, dirbti su jom, įsiaiškinti, kur kimba. Nu, bet gavosi taip, kad abudu taškai užsikūrė. Tai va dėl to, graži koja buvo. Dėl to aš pakeičiau tašką. Tiksliau sakant, nepakeičiau tašką, o padėjau vieną kotą į šoną ir gaudžiau būtent su vienu. Nes su dviem visiškai nebuvo įmanoma gaudyti, kadangi tikrai žuvies daug ir nespėjai. Taip, jeigu stambi žuvis būtų, tai būtų visai kitaip, bet tai pakankamai smulki žuvis. Ir su dviem kotais dirbti, save varginti, nu, tikrai nėra tikslo. Čia dieve 10, 15, 20 sekundžių ir užkimba koja. Tai tikrai antras kotas visiškai nereikalingas. Užtenka tikrai vieno. Ir nereikia vargti. Bet vat, atrasti distanciją, kuri geriau veikianti, visada galima startuoti su dviem kotais. Jeigu žuvis iš karto neusikuria. Tai va, draugai, baigiam savo žuklę, įsitraukiam, pasižiūrim, ką padarėm. Ką mes čia pridarėm, ką mes čia prigaudėme. Nutraukėlę vieną kitą ir viskas, ir paleisime. Ir paleisime. Ai, jėzau, lenk. Taip, gražiai plinktelė. Vienu žodžiu čia neina. Neina baigti. O, draugelis mano čia. Čia turbūt ir su temus, ir patamsi dar tą koją kiptų. Sakau, dabar čia jos begalė. Kur meti, ten turi. Taip, reikia pritaikyti kablį, reikia jauką padavimą pataikyti, reikia biškutį. Reikia truputėlį gyvų pakarpyti. Nu, pasižiūrėkit, nu, bomba, va tokios kojos, nu, čia jėga. Bet, kaip sakant, užteks. Geras garsas. Nu, pažiūrėk. Tikrai yra žuvies, yra, smagu. Vakarėlį praleidau puikiai. Čia realiai kelios valandėlės. Sesijos 5 valandų tikrai neišgaučiau. Startavo 5, dabar kiek, 7:30, man rodos, tai kas čia gaunasi. 2,5 valandos grubiai. Labai neblogai. Nu ką, draugai, vakarėlis tikrai smagus. Kaip matote, žuvies yra ir tikrai įvairios, stambios, smulkios, nu, balin. Nereikia varyti dievo į medį. Graži koja, tikrai graži. Viskas. Viską paleidžiam. Nedžiavinsim. Vobulos nedarysim. Tai va, draugai, kol kas tiek. Nežvino jums, ne uodegos. Iki kitų susitikimų.